Bendradarbiaujame su Lietuvoje gerai žinomu biokuro gamintoju. Kokiu įmonės komercinė paslaptis? Prekiaujame medžio granulėmis, briketais bei skaldytomis malkomis. Štai taip internete reklamuojamų pigesnių nei rinkoje biokurų susigundė per 400 žmonių ir įmonių. Tačiau pakloja daugiau nei 200 tūkstančių eurų, jie liko ir be pinigų, ir be malkų ar granulių. Į teisiamųjų suolą už sukčiavimą sėdęs 29-erių Karolis Šimkus su kaltinimais sutiko, tačiau tvirtina, kad specialiai nesukčiavęs. Žmonės apgauti jų nebuvo tokios motyvacijos, o kad iš šalies susipykau su šeimos nariais ir su dar kitais žmonėmis, ir visas verslas nesėkmingai gavosi. Svarbiausia, kad aš nebėgu, aš taigi prisimu atsakomybę, aš suprantu puikiai, kas įvyko. Žmonės tik taip pikti, tai ką padarysi, kad taip gavosi. Tačiau teismo tokie pasiteisinimai neįtikino. Nustatyta, kad vos tik apgauti žmonės kreipėsi į teisėsaugą ir buvo areštuotos įmonės sąskaitos, jaunasis sukčius įkūrė antrą įmonę ir toliau viliojo pinigus. Galų galiai kūrė trečią įmonę, kurią iš esmės jau organizavo išimtinai konspiraciniu būdu, suradęs neįgimos reputacijos asmenį, kuris nieko nesidomėjo ir kuris buvo fiktyvus įmonės vadovas, kuris nenutokė apie jo nusikalstamus tikslus. Tai va, tai su trečia įmonė jisai taip pat dar vieną mėnesį suspėjo įgyti daugiau nei 15 tūkstančių eurų. Klientus verslininkas viliojo žadėdamas automobilius dovanų. Tiesiog į pagarbos ženklą savo klientams padovanosime du naujutėlaičius Kia Sportage, visureigius bei daug kitų smulkių dovanėlių. Ten nebuvo, kaip pasakyti, masalą žmonės apgauti. Kiekvienas buvo paskaičiuota, kad 5000 žmonių nusiperka, 5000 paliečių, mes galime laisvai paimti ir skirti dovaną tokią. Tai tenai marketingas, kas supranta, tai supranta tokius dalykus. Bet skiriat kam nors automobilį? Tai tiek nedaėjo iki to. Tiek žmonių nenusipirko, visa veikla stoja, griuvo. Kur dingo išvilioti pinigai, Šimkus tikino nežinantis. Nepasakysiu, žinokit, buhalterija visa buvo va taip neprižiūrėta. Aš sakau, kai mes susipykom, aš tos įmonės neprižiūrėjau, sakykim taip. Nei buhalterija buvo tvarkingai vedama, niekas. Tai kur tie pinigai kairiai dešinė buvo išleisti, niekas nesukontroliavo. Teismo posėdžio metu apklaustas nurodė, kad tos pinigus taip paprastai pasakė ištaškė. Jis pats? Taip. O kas galėjo būti perkama? Na, dalis pinigų, aišku, buvo skirti ir darbuotojų atlyginimą, tačiau tai nežymios sumos. Transportas buvo įsigyjamas, bet irgi tai nesudarė žymių sumų ir tai iš esmės buvo kaip ūkinės veiklos imitacija. Teismas už sukčiavimą Šimkui skyrė 3 metų ir 8 mėnesių laisvės atėmimo bausmę. Jis turės apgautiems žmonėms atlyginti daugiau nei 200 tūkstančių eurų žalą. Jaunas galvą turiu, baigsis bausmė, uždirbsim. Gal vėl imsitės verslą? Taip, žinoma. Tiesa, vos prieš porą dienų internete per tiesioginę vaizdo transliaciją grauždamas agurkus savo skolininkams aiškino, kad nėra reikalo skolų skubiai grąžinti. Kada skolas grąžinti? Jėzau, Mindaugai, tik prisijung, kada skolas grąžinti. Nu, ar tos skolas tu man paaiškink? Ar jos valgyt prašo? Ar jas reikia prižiūrėti? Ar dar kažko? Ko viduriuoti dėl tų skolų? Nu, vyksta teismai, priteis teismas paimsiu ir padarysiu pavedimą. Ko čia trydaliuoti? Nu, kas kaltas, kad durni esat? Už grotų siunčiamas Šimkus internete toliau vaizduoja sėkmingą verslininką ir už konsultacijų vaizdo įrašą prašo 150 eurų. Patarimus, kaip gyventi, žeria ir nemokamai. Bet jeigu tu su viena ranka veidą su šūdu tepsi, o su kita valysi, tai koks tolkas? Turi ties tą vietą padirbėti, paskaityti, sakau, pasigilinti, ne vieną knygą perskaityti, pasiurbti informacijos ir pradėti daryti. Kol kas, kaip pats prisipažįsta, daug pinigų uždirbti nepavyksta. Nu, važiuoju į parduotuvę, nusiperku avokadų, nusiperku braškių, daržovių prisiperku. Aš tik per dieną neuždirbu, kiek aš pravalgau. Nu, bet neužsidirbti atėjau, tiesiog dėmesį nukreipti. Už sukčiavimą nuteistas Šimkus už grotų atsidurti nenori. O ne 4 metų laisvės atėmimo bausmę jis žada skųsti. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.